kvadratėlį ir rašykite simbolį mažiau, daugiau arba lygų. Gerai, pratęskime šitą klausimą. Tai 2 plus 2 plus 2 bus 6 ir dabar klausia, kiek bus 2 trečiuoju. Tai 2 trečiuoju ir tas pats, kas 2 kart 2 kart 2, tai bus 8, na tai labai paprasta. 6 tikrai yra mažiau negu 8. 2.2. Kai yra minusas prieš skliaustelius, visą laiką jie tarpusai susineutralizuoja ženklų esančių skliaustuose sąskaita. Tai viskas ten pasikeičia. Tai mes šituo atveju turėsim ne minus 2, o tiesiog 2. Toliau ten yra plus 2. Ir tai yra lygiai toks pats atsakymas. Ar 2, ar plus 2 tai yra tas pats. Toliau 2.3. Minus 8 pakelta antroji ir minus 8 pakelta antroji atseit lygybė būtų. Ne, taip nėra. Daug kas klausia ir dažnai nepagauna, kuo čia skiriasi tie skaičiai. Tai pirmu atveju mes turime minus 8 pakeltą kvadratu, tai reiškia 2 kartus buvo padaugintas pats iš savęs 8. Na, o minus 8 antroji, tai reiškia kas? Kad tas minusas lieka ramybėj ir tiesiog 8 yra pakelta kvadratu, tai yra 64. Na ir minus 8 kart minus 8 duoda teigiamą atsakymą, yra 64. Dabar reikia palyginti, kuris yra didesnis skaičius. Tai aišku, kad 64. Taip galiu visur parašyti, čia lygybė ir va šitaip, ar ne? Ir dabar minus 2 pakelta minus trečiuoju ir minus 2 pakelta trečiuoju. O dabar čia skiriasi ženklas. Tai iš pradžių aš apskaičiuosiu, kas čia yra. Tai dabar minus 2 buvo pakelta, tiksliau, kaip padaugintas pats iš savęs 3 kartus. Tai čia duodam pliusinį atsakymą ir tas pliusas ir minusas duoda minusinį. Apskritai yra taisyklė, kad jeigu keliame nelyginių rodiklių, tai visą laiką ženklas, jeigu tai yra minusas, tai jis ir išlieka. O jeigu būna, tarkim, būtų kvadratu, tada žinočiau, kad tikrai gausis pliusas. Gerai, jeigu šitų dalykų nesuprantat, tai čia reikia jau giliau pasimokyti, daugiau pasitreniruoti. Jeigu ką, rašykit, gal daug bus, kurie nesupranta tokių taisyklių ir bus galima kažkokią grupinę pamoką susiorganizuoti. Tai dabar čia tikrai turėtų gautis tas pats, kas 2 trečiuoju, tai būtų 8 tik su minuso ženklu. Dabar kaip reikia elgtis su šita vieta? Čia yra taisyklė, kad jeigu mes keliame kažkokį skaičių minusiniu rodikliu, reikės apversti patį skaičių. Ką reiškia apversti skaičių? Na, čia gal nesimato, bet čia visus skaičius apskritai mes galime paversti trupmenomis. Kaip? Minus 2 padalinkit iš vieneto ir vis tiek gausit minus 2. Na tai tiesiog visą laiką mes galim parašyti po bet kokiu skaičiu vienetu ir vis tiek mes gausim tą patį skaičių. Tai tiesiog toks pasivertimas į trupmeną. Pasivertėm. Gerai, tolimesnis veiksmas, naikinamės tą minusą. Kaip? Apsiverčiam trupmeną aukštyn kojom. Dabar 1 iš minus 2, sakykim, ir dabar jau tretas be minuso ženklas. Be minuso ženklo. Kodėl? Todėl, kad mes jau atlikome šitą veiksmą. Ir mes paėmėm ir apvertėm ir minusas pranyko. Dabar einame toliau. Ką reikia daryti čia? Reikia vienetą pakelti trečiuoju ir minus 2 pakelti trečiuoju. Tai čia bus vienetas, o minus 2 trečiuoju, kažkur skaičiavom, gaunasi minus 8. Tai bendras atsakymas čia būtų tas minusą galima į priekį, iškelti bus vis tiek tas pats. Dabar kuris yra didesnis. Labai greitai sako mokiniai nepagalvodami, kad šitas didesnis, bet taip nėra. Kodėl? Dėl to, kad ne tai, kad čia labai mažiukas skaičius, bet jis yra daug mažiau neigiamas. Jis stovi kažkur čia, minus 0,125 liktais yra 1/8, o čia yra minus 8. Tai didesnis skaičius yra tas, kuris yra labiau teigiamas arba mažiau neigiamas. Tai dėl to bus atsakymas štai toks. Tikiuosi, kad pamoka buvo naudinga. Jeigu turi kitų uždavinių, kurių sprendimus norėtum sužinoti, būtinai parašyk man. Aš pabandysiu nufilmuoti video ir pasidalinsiu juo ne tik su tavimi, bet ir su visa bendruomenė. Taip tu padėsi man ir mūsų bendruomeniai augti reikiamą kryptimi. Jeigu pamokos neužteko ir norėtum individualaus dėmesio, kviečiu tave užsiregistruoti per Calendly platformą į individualią pamoką. Iki greito.